Sveiki, gerbiami mano kanalo žiūrovai ir prenumeratoriai. Dabar esame Marijampolėje. Noriu parodyti jums tokį unikalų projektą. Statybų vykdoma. Čia anksčiau buvo Marijampolės internatinė mokykla. Pastatyta 1962 metais. O dabar čia yra išpirkta ir daromas grandiozinis projektas, vadinamas Šešupės terasos. Čia įsikurs nauji apartamentai. Tai bus nuo 2 iki 6 kambarių, 74 apartamentai. Tai su balkonais, su terasom, butai, apartamentai užims nuo 39 kvadratų iki 92 netgi kvadratų. Čia bus galima papildomai įsigyti už papildomą mokestį automobilio parkavimo vietą, kuri kainuos nuo 10 tūkstančių eurų, arba elektromobiliui parkavimo vietą, kuri bus nuo 13,5 tūkstančių eurų. Taipogi sandėliuką įsigyti, kuris bus 3 kvadratinių metrų. Ir kaina nuo 4,5 tūkstančių eurų. Projektų autoriai Vyversys ir Vyversytė. Štai parodysiu jums, kaip atrodys. Čia yra toksai prospektas, reklama. Kaip šis projektas atrodys. Tai gana įspūdingai atrodo. Dauguma geriausių vietų jau rezervuota. Jau šis projektas vykdomas berods metai laiko. Tai šonu, kad apleistą pastatą perimi kompanijai statybų ir vykdo projektus. Tokį projektą. Čia bus sutvarkytos ir sutvarkyta aplinka. Viskas bus tvarkingai. Dabar saulytė šviečia, nežinau, ar čia matysis. Ir čia bus labai žmonėm gražūs vaizdai, kurie čia gyvens. Štai žiūrėkit, čia atsivers kokį vaizdą iš Šešupė. Tiesiog fantastika. Bus galima žmonėm pulsiauti, maudytis. Dauguma būtų, tiesiog gal ir visi būtai, apartamentai bus su balkonais, su terasom. O čia, kaip minėjau, buvo sovietmečio internatinė mokykla. Darbai po truputį juda kruta. Šiandien yra rugsėjo 15 diena, vėlgi vidury dienos labai karšta, dar pakol kas. Dabar saulytė pačiame gražume kaitina.
Čia arčiau tai niekur neprieisim. Šitus medžius tai gal... Gal paliks iš saugos. Čia pabandysim užlipti arčiau. Ant šio skardžio. Na, šiaip yra 5 aukštų pastatas. Vietos daug. Ir kaip matot, vaizdas bus gyventojai nepakartojamas. Daug metų stovėjo šis pastatas. Nenaudojamas visiškai. Tai džiugu, kad jis prisikels naujam gyvenimui. Čia panašiai kaip Druskininkų sanatorija Nemunas atnaujinama. Bus apartamentai taip ir čia. Žmonės gyvens tokiam komplekse, tokiu gražiu pavadinimu romantišku, Šešupės terasos. Labai romantiškai skamba, kur jūs gyvenate, aš gyvenu Šešupės terasose. Pabandysim dar praeiti truputį. Įdomu dar, kas čia duo pastatą, šį gal sporto salė mokyklos. Ne, šia sporto aikštynas, čia kur raudonas, labai gražus. Raudonų plytų pastatas, tai čia yra mokykla. Čia yra vienuolyno pastatai kompleksas. Tai va, mėlyje, dar likė laisvų vietų, paskubėkite, rezervuokite, žiūrėkite internete šešupės terasos.lt. Ir įsigysite puikius apartamentus. Netgi viršuje jau yra plastikiniai langai. Bet čia gal buvo kažkokį įrankį dar butelį. Nu, šaunu. Šaunu. Bus smagu žmonėm gyventi. Miesto tokiam senamiestį. Tai va, paskubėkit, mėlyjei, nusipirkite fainus apartamentus, ten dar yra parodyta. Prieisiu arčiau, ten irgi
prospektas reklaminis. Tai vat iki, mėlyjei.